Sveiki, mylėjai, aš šiandien siūlau jums nuvažiuoti su manimi į parduotuvę Navako ir apžvelgti tokios prekės kaip klijai medienai, dažymo įrankiai profesionalams, pasižiūrėsim, kokios yra lipnios juostos, kuom jie skiriasi, tada dar pasižiūrėsim klijus, silikonus, visokiausius akrilus ir hermetikus. Ir ant pačio galo būtų gerai pasižiūrėti, kokios yra priemonės apsaugoti grindis. Ir apie tai mums papasakos generalinis direktorius Aurelijus. Važiuoja. Aurelijau, kokios dar prekės turit savo parduotuvę? Ką dar galit papasakoti? Ką dar turime, kaip minėjau, Tidebond medienos klijai. Labai stiprus. Praktiškai visiems gyvenimo atvejams tik reikia pasirinkti pagal paskirtį. Profesionalius dažymo įrankius Blue Dolphin. Yra, pavyzdžiui, rankinėlės ant guolio, kuri labai lengvai sukasi ir dažymo metu nebus jokio praslydimo ant sienos. Tolygus dengimas, lengvas darbas. Ir šitą atkreipkit dėmesį, naujina, irgi galima sukti pilnai valelį. Konvertuoja, kaip konverteris, keičiasi galvutės kryptis. Ten, kur yra sunku prieiti uždažyti, tai yra kaip meškerė, ant ilgo koto, lanksti rankinėlė, tai pavyzdžiui, už radiatorių, į nišas įvairias įlysti. Super lengvas teleskopinis kotas valiuko. Labai lengvas. Ypač lengvas. Su geru fiksatorium. Ne suktukas, o fiksuojasi padėtis. Jo, nereikia užsukinėti, jo. Nes pastovė, anksčiau būdavo, kad reikia užsukti. Minkšta, praktiškai kaip meškerė. Lengva, kaip brangi meškerė. Ir čia įvairių rūšių volelių. Man atrodo, kiekvienas meistras pasirinks. Volelių, jo, mikropluošto, mikrofibros voleliai, polesterio voleliai, tai praktiškai pagal dažų rūšį arba pagal sienos rūšį, pagal sieną galima pasirinkti, kokį tik norit volelį. Bet čia dauguma skirta sienoms dažyti. Sienos lubos pagrinde yra čia dažytojų profesionalų ir mėgėjų tinkantis įrankiai, kurie labai, vat voleliai labai lygiai dengia dažus, tų vadinamo volelio dryžių yra rizika minimali, kad jie gausis, nes kiekvienas volelis yra su užapalintais kraštais. Tai yra, mes turime. Ir čia, žinokit, daugiau skirta, net, aišku, gali naudotis profesionalai, bet daugiau skirta ir mėgėjams, nes mėgėjas negali, ta prasme, kokybiškai iš karto išdažyti tos pačios lubos, jo, ir jam bus lengviau ir paprasčiau. Jam reikia gero volelio, kad paprastai dažant gautųsi gražiai. Supratau. O čia šitas stendas, čia žiūriu labai daug lipnių juostų, lipnios ar yra kažkoks juostos. Tai skirtumas, nes iš vaizdo, aišku, balta, mėlyna spalva. Taip, žinoma. Tai, pavyzdžiui, balta juosta yra stipraus lipnumo 7 dienų klijai. Tai yra, ką tai reiškia, kad mes po 7 dienų bėgėje nuplėšę šitą juostą nuo paviršiaus, nepaliks klijų ant paviršiaus. Nusimis viskas. Ir jinai labai gera yra tada, kada reikalingas stiprus lipnumas. Kada reikalingas jautresnis mėlyna juosta, tai yra firminė Blue Dolphino juosta vidutinio lipnumo. Nuo 14 iki 30 dienų mes jau galime ją palikti ant paviršiaus. Klijai jau nestipriai prilimpantis, o vidutiniškai prilimpantis, lengvai prilimpantis. Ir lengviau nusijima silpnesnė klijų adgezija, lengviau nusijima, jeigu yra teisingai nudažyta siena, tai jūs dažų nenuplėšite nuo sienos. Tik aš kalbu apie kokybišką dažytą sieną. Ryžių popieriaus juosta, aukščiausios kokybės juosta. Vaši taip, yra Blue Dolphino pernai metų naujiena, labai gera naujiena, sėkminga, kokybiškas juostos popierius, impregnuotas viršus, klijai yra vidutinio lipnumo ir didžiulis ypatumas, tai yra lygios linijos. Ja galima naudoti, kada mums reikalinga pasiekti lygių linijų rezultatą. Kada. Ta prasme, dažai nepalinta. Nepalinta po juostą, taip, taip. Jeigu mes sieną lygi ir mes ją priklyjuosime sandariai, dažai po juostą nepalys. Na, visų ūkinios reikmės, audinio juostos barakudo linija,
įvairių storių, įvairių lipnumų skiriasi tinkavimo darbams, juosta ant dekoratyvinio tinko, fasadams labai aktualu. Yra, kada mes darome dekoratyvinį tinką, mums reikia prie tinko, mes žinome, kad juostos blogai limpa, nes yra paviršius nelygus ir jos paprastai laikosi 20-25% paviršiaus ant tų išlindimų. Dėl to reikalingas stiprus klijas. Tai yra juosta su labai stipriais klijais, kurie išsilaiko ant nelygaus grublėto paviršiaus. Apsauginės juostos, taip pat aliuminio juostą turime. Apsidengimo. Čia yra jo ventiliacijos darbams. Jinai iki 120 laipsnių temperatūrą atlaiko. Ten, jeigu pavyzdžiui, yra aukšta temperatūra, tai mes reikia užsandarinti vėdinimo angas kažkokias, tai kur yra kaitinamo tenai, pavyzdžiui, aplinka jo sujungimą, tai mes galime naudoti aliuminio juostą. Va, norėčiau parodyti tai Mondo puikią naujieną, kuri buvo pernai metais pristatyta. Tai elastomerinis germetikas Duramaster. Tai yra germetikas, kuris turi 100% elastingumą ir paslankumą ir tamprumą. Ir jis yra vandens pagrindo. Tai yra reta formulė, kuri labai gerai naudoti įvairiems trūkiams, angokraščiams, aplink duris, pavyzdžiui, parketo ir plytelių sandūrose, kur gali būti judesys ateityje. Ir su juo mes galime užpildyti plyšius iki 5 cm. Ir štai, kaip matote, yra pavyzdyje, yra 5 cm plyšys. Tokiu būdu mes galime, tai yra va, elastomerinis germetikas. Jį galima naudoti lauke ir viduje. Naudojant lauke, reikėtų prisilaikyti temperatūrinį režimą 4 laipsnių šilumos ir daugiau. Dažytojai pamilo mūsų Taimondo silikonizuotą akrylą. Labai nuostabus produktas, jis yra visiškai matinis, puikiai ant jo dažai gulasi, nesimato linijos dažų, kada uždažai, ir daugelį germetikų kitų mes pamatysime kitokį blizgesį ant germetiko siūlės po dažais. Ant Taimondo Painter Pliuso to nebus, jūs uždažysite ir nerasite perėjimo nuo sienos ant germetiko. Kiekvieną dieną mes šio germetiko parduodame vis daugiau ir gauname labai daug gerų atsiliepimų. Vienas iš tokių įdomių momentų, jisai negeltonuoja su laiku. Jeigu mes paliksime jį neuždažytą, jisai bus baltas visada, nekeis spalvos. Jisai nesusitraukia su laiku, kiti akrylai gali susitraukti ir atsirasti savaiminis plyšys. Tai Bondo Painter Pliusas laikui bėgant nesuragėja, nesukaulėja. Jis išlieka elastingas visą gyvenimą. Gamintojas duoda jam 40 metų garantiją. Aišku, ta garantija yra labiau panaši į tarnavimo laiką. Tai yra orientacinis, tai tarnavimo laikas jam yra apskaičiuotas 40 metų. Kad nebus bėdų su šio produktu. Grindžiuostėms turime specialų produktą grindžiuostėms. Klijai pakankamai greitai tvirtėjantis. Cough Base. Tai su šiais klijais galima klijuoti plastikinės grindžiuostės, linoleumo juosteles. Galite taip pat klijuoti ir medinės grindžiuostės. Su šiais klijais jie turi pakankamai gerą pirminį lipnumą ir kada jūs prispausite, pavyzdžiui, plokštelę linoleumo, jinai laikysis iš karto. Tai Bondo unikalus silikonas. Tarnavimo laikas 50 metų apskaičiuotas. Turime baltą ir skaidrų. Ir jisai yra tinkamas tiesioginiam kontaktui su maisto produktais. Tai yra pakankamai retas silikonas tokio lygio, kad nebūtų naudojama kenksmingos, jo gamyboje nenaudojamos kenksmingi komponentai, kurie gali kažkaip tai paveikti žmogaus sveikatą. Jis yra universalus, galite naudoti vonėje, turi atsparumą pelėsiui, grybeliui. Ir vidus laukas. Baltas silikonas, taipogi, pabrėšiu, baltas silikonas negeltonuoja su metais. Su metais jis negeltonuos, jis bus baltas toks, kaip jūs užtepėte šviežę. Daugelis, kai kurie silikonai spalvą pakeičia jau po 3-4 mėnesių, tampa kreminės, pilkas, baltumas, arba kitas spalva, baltumas yra prarandamas pakankamai greitai. Bondas išliks toks, koks buvo jis pradžiai padarytas. Poliuretaniniai klijai facet, meistrų labai pamėlti, ypač kas surinkinėja laiptus
ar klijuoja kitokias medžiagas. Tai yra poliuretaninis klijas greito tvirtėjimo. Poliuretaniniai klijai greitai tvirtėjantis. Šie klijai neturi jokių tirpiklių savyje, o tvirtėja pasiimdami drėgmę iš aplinkos. Yra irgi skaitosi ekologiški ir klijuoja visas medžiagas, kokias praktiškai visas medžiagas klijuoja. Plyta gali būti stiklas, veidrodis, plastikas, metalas, mediena. Greitai tvirtėjantis poliuretanas, jis turi tokią gerą savybę, turi valandos koregavimo laiką. Pirmą valandą jisai tvirtės ir per tą laikotarpį jūs turite dar galimybę pataisyti, išgaudyti milimetrus, atiderinti viską, ką reikia, o po valandos prasidės greita tvirtėjimo reakcija. Ir jinai galutinai klijai sutvirtės maždaug po 12-24 valandų priklausomai nuo oro drėgmės. Kuom drėgnesnė oras, tuom greičiau tvirtės, kuom sausesnis, lėčiau. Tada reikia žinoti, suprasti ir atkreipti tai dėmesį. Bet klijai bus vandenio atsparūs, elastingi visoms praktiškai statybos reikmėms. Amerikoje šitie klijai yra įtraukti pagal reitingus į geriausią statybinių medžiagų šimtuką. Turi tokį įvertinimą. Štai tiek svarbios informacijos su mumis šiandien pasidalino Aurelijus. Ir jeigu tau neužtenka ir tu nori sužinoti daugiau, gali skambinti į ofisą arba užeik į nuorodą ir čia gausi daugiau informacijos. O aš dabar siūlau pereiti toliau ir paklausyti apie grindų priežiūrą ir kom jos apsaugoti. Šiandien jums pristatysime nuostabią grindų atnaujinimo priemonę Quick Shine Floor Finish. Tai yra polimeras, kurio pagalba jūs sudarysite naują apsauginį sluoksnį savo jau galbūt išdilusiam, nebegražiom grindim. Ir tai jūs padarysite vos per keletą valandų savarankiškai. Darbo principas labai lengvas. Papurškime ant grindų priemonės, papilome ir su mop tipo šluosta prašluostume grindis. Viskas ir ką jums reikia padaryti. Pirmą kartą naudojant priemonę, tai reikia atlikti 2 arba 3 kartus, o kada ateis laikas, norėsite dar atšviežinti, galbūt po 2, po 4 mėnesių ar po 6 mėnesių, pakaks tik tai vieno vienintelio pratepimo, prašluostimo grindų. Ir jūsų grindis bus visada gražios. Spindės kaip prabangus rūmai. Kaip tą priemonę naudotis, žiūrėkite mūsų tinklapį quickshine.lt. Yra instrukcijos, kaip padengti, kaip paruošti grindis. Tai iš tikrųjų yra labai nesudėtinga. Šią priemonę mes galime naudoti laminato atnaujinimui, parketo atnaujinimui, plytelių atnaujinimui ir apsaugai, vinilinių grindų ir praktiškai visų grindų atšviežinimui ir atnaujinimui ir priežiūrai. Multisurface Floor Finish, turime Floor Luster, tai yra priemonė su karnaubos vašku medinėms grindims ir parketui. Būtent formulė suformuluota idealiai tinkanti medinėms grindims ir parketui. Tuom ir skiriasi pagrindę žalios plovos etiketė Floor Finish yra universali priemonė, o Floor Luster tai yra kietmedžio grindims, parketas ir mediena. Tai yra lakuotas ar kitoks paviršius. Ir aišku, turime valymo priemonės tinkančias arba medinės grindims, arba universaliom grindim. Pure Wax, tai yra skystas vaškas, kada mes norime apsaugoti grindis intensyviai naudojamose vietose. Ligoninėse, viešbučiuose, mokyklose, klubuose ir našumo padidinto atsparumo trinčiai danga. Dengimo principas lygiai tas pats kaip ir Floor Finish'o arba Floor Luster'o, tik jinai labiau yra atspari ištrinimui, išdėlimui, ilgiau tarnaujantį. Šių metų naujieną turime valiklis baldų ir paviršių valiklis 3 viename. Tai yra valiklis, kuris tinka praktiškai viskam. Ar tai būtiniai technikai, stalams, stalviršiai, pintelės, stiklas, veidrodis ir kiti paviršiai. Jis suteiks paviršiams
nuostabų švelnumą. Jūs ranka paliesite paviršių nuvalytą šito valikliu, visi paviršiai bus labai švelnus. Tikrai efektyviai pamatysite iš karto rezultatą ir būsite tikrai labai patenkinti. Valiklis 3 viename. Tai virtuvė, svetainė, vonios kambariai, praktiškai viskas. Nerodintis plienas, stiklas, kaip sakiau, medinės spintelės, ką tik norit. Oda, automobilio salonas, odinės sėdynės, visa tai gali būti valoma su šiuo valikliu. Ir aišku, turime specializuotus nerūdijančio plieno polirolis valiklis ir baldų polirolis valiklis. Nerūdijantis įpakavimas efektyviai labai dirba ir gražiai palieka, nepalieka labai stipriaus blizgesio, kaip kiti aliejiniai valikliai. Čia yra ne aliejinis valiklis polirolis. Quickshine'o asortimente taip pat mes turime firminės mop šluotas. Tai yra du modeliai šluotų. Vienas modelis yra be skysčio bakelio. Į komplektą įeina aukštos kokybės mikro pluošto audinys, kuris turi elektrostatinį efektą. Jeigu mes su šituo audiniu sausai, be skysčių šluostysime grindis, šluostė sugers, pritrauks prie savęs visas dulkes, kaip matote, gyvūnėlį nupiešti, gyvūnėlių plaukus ir pūkus ir įvairius alergenus. Tai su šia šluostė jūs galite tiesiog surinkti mikrodulkes ir pūkus, naudodami sausai ant grindų. Taip pat mes šią šluostę rekomenduojame tepimui ir dengimui grindų atnaujinimo priemonių. Jis yra ideali šitam darbui. Šluostė nėra plati, labai patogi po stalu, sunkiai pasiekiamoms vietoms prieiti. Tai su ją galima šluostyti tiek sausų būdų, tiek drėgnai. Kitas modelis yra šluotos komplektas su bakeliu skysčiui. Tai mes šitą bakelį užsipildome su skysčiu, purškiame ir šluostame. Lygiai toks pat audinys yra naudojamas tik tai žalios spalvos siūlais ant šluotos komplekto be bakelio. Tik tai jo formatas yra mažesnis šiek tiek. Geriausia naudoti firminės Quickshine'o šluostės, dirbant su grindų atnaujinimu. Tačiau jūs galite naudoti, jeigu turite panašią ir savo šluostę. Quickshine'o šluostė, jinai idealiai apskaičiuota idealiam patogumui ir darbui. Na, jeigu turite, tai, kaip minėjau, galite naudoti savo panašaus tipo, mop tipo šluostės. Dažniausias klausimas pas mūsų pirkėjas, dažniau moteris kreipiasi, laminato atnaujinimas. Ypač žmonės kreipiasi, kurie yra nusipirkę matinį laminatą ir susidūrė su problemomis, kad jisai po išplovimo palieka dryžius, jisai yra negražus, negražiai atrodantis. Ir šią problemą mes labai lengvai sprendžiame su atnaujinimo polimerinė danga. Tiesiog pratepus, jinai sudarys ant laminato apsauginę dangą, apsaugos, užpildys tarpelius tarp lentelių, nuo drėgmės saugos, nuo vandens. Tai yra dažniausia laminato problema, tai yra tarpeliai tarp lentelių. Jie nuo vandens išmirksta, pabrinksta ir grindys dar tampa negražios. O su šita priemonė mes galime sumažinti tą riziką lentelių ir prailginti laminato tarnavimo laiką. 10 ir 20 metų gali laminatas tarnauti tinkamai prižiūrimas su Quickshine'o priemonėmis, nes jis bus apsaugotas nuo įbrėžimo, išdilimo ir vandens. Ir ką mes turėsime rezultatę, tai kad nešiosis Quickshine'o polimerinė danga, o ne laminato grindys. Pratepsime kartą nuo karto viskas. Ir tai yra vienos sluoksnio kaina yra apie 30 centų. Tai jeigu du kart per metus pratepsim, tai yra 60 centų kvadratinio metro išlaidos laminato priežiūrai. Tai yra tikrai nedaug. Lyginant su to, kad jums reikės pakankamai greit po 4-5 metų paprastai laminatą norės įkeisti. Tai yra pats pigiausias grindų priežiūros būdas. Tai šiandien mes gavom tiek labai daug informacijos, net ir man buvo labai įdomu. Vėl pasikartosiu, kad jeigu prireiks daugiau informacijos, bus nuoroda apačioje, ten viską dar pasižiūrėkit. Jūs galit visada kreiptis šitą parduotuvę atvažiuoti, jums šitas žmogus suteiks daugiau informacijos, apie viską papasakos.
Ir vat tiek šiandien buvo labai daug. Ačiū Jum, Aurelijau. Ačiū, Ruslanai, tau. Prašom, laukiame jūsų pas mus svečiuose. Apsilankykite, turite klausimus, skambinkite, rašykite laiškus. Mes padėsime, kom galėsime. Pasistengsime kiekvieną labai dėmesingai klientą aptarnauti. Ačiū, kad žiūrėjai. Viso, iki kito karto. Viso, sėkmės. Viso, Aurelijau.